Pavyzdžiui, šiandien mane vienas jaunas žmogus, tiksliau mergina, egzaminavo turbūt kokį iki 10 minučių. Ir kodėl dalyvauju, kaip aš dalyvauju, ar moka ir panašiai. Ir jaučiu, kad tikrai netiki, kad aš dirbu, kad aš tikrai dirbu siuvimo įmonėje, kad domiuosi poeziją. Nežinau kodėl. Nu, įvairiai per šventes labai daug buvo skambučių, turbūt nu, apie 30, virš 30. Ir buvo tikrai atsakyta daugeliui, nu, kalbėta su daugeliu. O buvo dėkinga, namuose buvo visas 4 dienas. Ir man pačiai pasidarė įdomu, nu, jau aš gal ir net susirgsiu. Buvo toks senas rusiškas filmas, kas vakarą 11. Ten vis skambindavo, nu, 11 valandą nepažįstamas žmogus ir ilgai jie kalbėdavos. Tai dabar jau aš biškį darau priklausomą nuo telefono, nes suskamba ir man įdomu. Ir įdomu todėl, ar aš suspėsiu, ar aš atspėsiu, kaip sakyt, per tas pirmas kelias minutes, nu, atpažinti žmogų, kas jis yra, ko jam reikia iš manęs, nes vis tiek tie skambučiai būna įvairūs. Vieni skambina todėl, kad tikrai myli poeziją, būna moteris skambina. Tuos, kurios galvoja, kad gal bus klubas sukurtas, gal bus galima susitikti. Ir juos tikrai nu, nuoširdžiai tuo, kad aš pasakau, kad čia yra tik galimybė bendrauti telefonu, nu, jos jau praktiškai antrą kartą, trečią neskambina. Yra moteris, kurios skambina todėl, kad nu, jos pačios rašo ir jos nori turėti klausytoją, kuris išklausytų tą poeziją. Ir aš klausau, ir aš turėjau kažkur tai 5 pastoves, kurios man skambina, skaito ir bendraujam. Tai yra nu, moteris, kur jos ir mano amžiaus, jos apie gyvenimą papasakoja, jos apie savo šeimą, nes noriu sakyti, kad poezija ir gyvenimas tai yra neatskiriami dalykai. Tai va tos 5 moteriškės, viena iš Kelmės skambina pastoviai, eilėraščius, turiu net užsirašiusi, kelis padiktavo, viena iš Anykščių, viena iš Ignalinos, Jadvyga, Virginija, Vita. Supranta, tie žmonės, kurie mėgsta poeziją, man atrodo, jie yra pakankamai nuoširdus. Ir čia pasakyt, kad čia buvo nu, 2 mėnesių atrakcija. Man biški net yra nu, nemalonu ar per skaudu ir aš jas galbūt per giliai juos įsileidžiu. Bet aš noriu pasakyti, kad tikrai skambina nemažai. Tikrai skambučių daug yra. Įkyrių nėra, nes, pavyzdžiui, aš įsivaizduočiau įkyrus tas, kuris skambina kelis kartus ir kalba nu, nemaloniai arba apie tą patį. Tik tai nesuprastų, kad jau tas pokalbis turėtų baigtas, nu nėra tokių, tikrai nebuvo. Gal nemalonių, kokių 3 žinutės buvo nemalonios. 3. Tai aš manau per 400 žinučių, kur buvo gauta, tai aš tikrai esu nustebinta mūsų. Pavyzdžiui, va dabar klasiokė paskambino, gal 20 metų buvom ryšius nepalaikėm. Ir buvo pirmas tas klausimas, sako, tai ką tau dar ta poezija iki šių dienų? Nes visi vis tiek žinojo, kad aš tą poeziją, kaip sakyti, man buvo artima ir aš dalyvavau. Tai nustebusi, nu mum artėja 60, moterys jau lyg tai to gyvenimo nukamuotos. Ir užtat nustebusi, ką tau dar poezija 60 metų? Apart poezijos mane vis tiek dar domino ir psichologija savo laiku ir kažkada galbūt galvojau apie ją. Tai va tas nu, bandymas net save egzaminuoji, kaip sakiau, ar suspėsi, ar atspėsi iš kelių pirmų sakinių, ko žmogus nori iš tavęs ir kaip vesti po toliau. Oi, buvo viena, tiesa, vienas vaikas paskambino, bet žinot, va taip liko širdį. Jūs rodo per televiziją, rodo, sako mane, sako, jūs taip panašiai mano močiutė. Ir žinokit, nu, nežinau, aš toliau negalėjau klausti, aš pagalvojau, gal tos močiutės pas jį jau nėra. Suprantat, ir nes kažkaip tas vaikas gana buvo. Sako, tai sakau, ir toliau žiūrėk, žiūrėk televizorių, sakau, dar rodys. Ir po to buvo viena žinutė, močiut, paskambink. Tai man buvo liktas, kad liktai jis ten aukštai. Nu, nu, tokių įvairių būna, jaudinančių dalykų. Ir aš, kaip čia sakyt, ai,
kaip žmogus, man paprasčiausiai įdomu va. Įvairių žmonių, nu, pabendrauti su įvairiais žmonėmis.